pažinimai. Labadiena, čia pažinimai ir Viktorija Urbonaitė. Būna dienų, kai net pozityviausi žmonės išgyvena slogutį, tuštumą ar niūrę nuotaiką. Bet štai jogos instruktorė ir laidos pašnekovė Jurgita Kalnutė teigia, kad mūsų smegenys nesupranta, ar juokiamės iš tikrųjų, ar dirbtinai. Todėl ji moko žmonės nesiliauti juoktis ir taip sau padėti. Bet jei jūs galvojate, kad Jurgita yra tik šiaip linksmų plaučių moteris, tai turiu užbėgti už akių ir pasakyti, kad jos optimizmas gimsta tikrai ne iš vėjavaikiškos kasdienybės. Jurgita yra autistiško vaiko mama. Tad pasiklausome muzikos ir sėdam kalbėtis apie šviesų gyvenimą sudėtingomis aplinkybėmis. Is this the real life? Is this just fantasy? Caught in a landslide, no escape from reality. Open your eyes, look up to the skies and see. I'm just a poor boy, I need no sympathy. Because I'm easy come, easy go, little high, little low. Any way the wind blows doesn't really matter. Killed a man, put a gun against his head, pulled my trigger, now he's dead. Mama, life had just begun, but now I've gone and thrown it all away. Mama, will you do the fandango? Thunderbolts and lightning, very, very frightening me. Galileo, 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 Galileo Figaro. Magnifico! I'm just a poor boy and nobody loves me. He's just a poor boy from a poor family. Spare him his life from this monstrosity. Easy come, easy go, will you let me go? Bismillah, no, we will not let you go. Let him go! Bismillah, we will not let you go. Let him go! Bismillah, we will not let you go. Let me go! We'll not let you go. Let me go! We'll not let you go. Never let me go! Oh, mamma mia, mamma mia! Mamma mia, let me go! Beelzebub has a devil put aside for me. For me.
pažinimai. Su jumis pažinimai ir Viktorija Urbonaitė ir mano pašnekovė Jurgita Kalnutė. Sveika, Jurgita. Labas, Viktorija. Jurgita yra privati bankininkė, mindfulness, jogos instruktorė ir miško terapeutė. Ir kaip minėjau, autistiško vaiko mama. Bet mes pradėkim viską nuo pradžių. Ką reiškia šiandien būti privačia bankininkė? Ar tai reiškia, kad tu, Jurgita, esi karjeros moteris? Iš tikrųjų, tai taip. Ir gal tą labiausiai supratau, kai buvau vaiko priežiūros ir auginimo atostogose. Kabutėse turbūt atostogą. Atostogam galima pavadinti. Bet supratau, kad taip, kad veikla nebūtinai darbinė, bet kažkokios iniciatyvos. Negaliu aš vien turbūt būti tik namuose, tik mama, kad reikia man daugiau. O ką reiškia būti bankininkė? Ar lietuviai kaip ir mėgsta skaičiuoti svetimus pinigus, bet nelabai mėgsta kalbėti apie savo pinigus? Kas tau yra pinigai ir ta bankininkystė? Pinigai man turbūt yra kaip priemonė įgyvendinti savo tikslus ir turbūt daugiau galimybių turėti. Nes daug kas sako, kad pinigai sugadina žmonės. Tai aš, kadangi pažįstu tikrai daug žmonių, pasiturinčių, turtingų žmonių, tai galėčiau sakyti, kad pinigai tikrai nesugadina žmonių, bet gal turbūt atskleidžia visas mūsų savybės, kokie mes esam, nes kadangi galim daug daugiau nuveikti ir turbūt drąsiau kalbėti, tai tada ir pasimato, kas iš tikrųjų mes esam. O ir kita, kaip atsirado tavo gyvenime, na, tokios, sakyčiau, net gal priešingos tai bankininkystei, kasdieniam skaičiavimui, matematikai, visokiam formulėm ir strategavimui, ar ne, tokios laisvos labai profesijos, nežinau, ar tai galimas vadinti profesijom ar ne, juoko, joga, arba mindfulness, arba miško terapija. Aš gal nesakyčiau, kad priešingos, bet papildančios. Tas toks gyvenimo gal balansas, sakyčiau. Man patinka įvairiapusiški žmonės, kur to pačiu ir meniški, bet kurie mėgsta ir linksmai laiką leisti ir gali užsibrėžti ir siekti savo tikslų. Man netgi, kai mokykloje mokiausi, tai nebuvo, kad vienas dalykas. Man tiesiog visi dalykai gerai sekės. O kaip tu save pati įvardintum? Koks tu žmogus, tas meniškas labiau ar toks tiksliukas? Sakyčiau, gal vidurys. Nes daug kas gal sutikė, kas manęs nepažįsta ir nežino, kad dirbu bankininkystės srityje, sako, kad aš menininkė. Tai čia man gal kaip komplimentas. Bet man gal toks netgi išvalka tokia yra kilusi kažkada, tai kad kol mes mokomės mokykloj ir iš tikrųjų gilankom įvairius būrelius, kas šokius, ten kas karate, dažnai ir ne vieną, ir ne du. Ir nėra tokio aiškaus žmogaus apibrėžimo. O kažkuriuo metu, kai pabaigiam studijas, mes save tarsi apsibrėžiam ir tampom ten arba vadybininku, buhalterę, ten, tarkim, laidų vedėją, bankininku ar dar kažkuo tai. Bet iš tikrųjų, taigi mes nesam tas vienas, nes yra kas ir muzikos mokyklas baigė. Tai man toks atėjo atradimas, kad nebūtina turėti tą vieną profesiją ir turbūt mes link to ir judama, kad mokomės visą gyvenimą ir galim papildyti savo veiklą įvairiais dalykais. Aš tave pristačiau per tą juoko prizmę, ar ne? Bet kaip tu suderini bankininkystę ir juoką? Ar tai yra pakankamai juokinga specialybė? Iš tikrųjų, tai aš juokiuosi dažnai ir bendraujant su klientais ir su kolegom, tai nėra taip gal stereotipas, kad turi būti labai rimtas dalykas. Juk mes esam žmonės ir tiesiog bendraujam ir netgi sudėtingus, sunkius dalykus galim spręsti su šypsena. Aš skaičiau, kad vaikai juokiasi per dieną 400 kartų, berods, ar ne? O suaugę tik 15. Taip, kas su mumis atsitinka? Gerai, kad dar mes iš vis tos 15 kartų nusijuokiam. Bet dažniausiai ir yra toks stereotipas, kad juoko jogos ieško vaikams. Nu, kad tiesiog gal jiems smagu būtų, bet iš tikrųjų tai reikia ne vaikam, o reikia suaugusiem. Tą juoką savo prisiminti, susigražinti. Tai kas su mumis atsitinka, kad mes nustojam juoktis? Ir kaip tu sugebėjai neprarasti šito vaikiškumo? Gal mes bandom užsidėti tiesiog toks pasvarstymas rimtumo kažkokią kaukę, nes jeigu iš solidumo. Taip, nes iš tikrųjų mes tikim, jeigu rimtas,
tai reiškia protingas automatiškai, o juoką tokį siejam ar šypseną, kad galbūt netgi, gal esam netgi mokyklai subarti, ko tu čia sėdi ar išsišiepęs, ar ko tu čia toks laimingas, nes juok, nes paskui verksi. Tai yra tokių netgi liaudyje glūdinčių turbūt dalykų, kurie mum įsirašo kažkur ir nusėda. Ar įmanoma išmokti ir susigražinti? Na dabar klausytojai klauso ir galvoja, gal diena sunkesnė, gal optimizmas tas netrykšta taip lengvai. Ką daryti? Tikrai įmanoma ir gal juoko joga, kas nėra susidūrę, tai visiškai ne apie jokį humorą ir nereikia tam kažkokį turėti, kaip sako, aš turiu humoro jausmą, nes... Tam tikrus juokelius suprasti reikia tam tikro kaip intelektinio suprasti tą sritį, kurio juokaujama. O juoko jogoje tai yra tiesiog pratimų rinkinys, kur mes darom kaip pratimą, kol juokas tiesiog tampa toks išvis be priežasties. Nes kaip aš juokauju, kad pirštas jau yra rimta priežastis juoktis. Juoko jogoje galima ateiti visiškai neturint jokios nuotaikos, neturint humoro jausmo ir tikrai gerai praleis laiką. O tu pati, kai tau būna sunki diena, tu eini ir užsidarai kambarėlėje ir juokiesi 10 minučių? Įprastai tai ne, bet jeigu, tarkim, nes yra iš tikrųjų gerai gyvenimo balansas ir kai norisi paliūdėti, tai reikia sau leisti paliūdėti, nes mes bėgam irgi nuo tų, iš tikrųjų emocijos nėra nei geros, nei blogos, jos tiesiog yra vienokios ar kitokios. Ir jeigu mes savo neleidžiam išjausti ar liūdesio, ar pykčio ir save už tai kaltinam kažkur tas emocijas bandom užkišti, tai anksčiau ar vėliau, tai jos prasiveržia. Ar tau yra gyvenime situacijų, kada tas juokas padėjo išspręsti sunkius klausimus? Gal ne tiek, sakyčiau, juokas, kiek pozityvus požiūris į gyvenimą. Ir neužsiciklinimas ties tą situaciją, nes žinai, kad vis tiek anksčiau ar vėliau tai baigsis ir kad viskas pasikeis. Žinai, aš bandau dabar nuvest mūsų pokalbį į tai, kad tu esi ne tik privati bankininkė, ne tik mindfulness ir juoko jogos instruktorė ir ne tik miško terapeutė, bet tu lygiai taip pat esi ir na, tokia tavo gyvenimo didžiulė dalis yra tavo autistiškas vaikas, ar ne? Ir kai mes pasakom, kad na, autizmas šiandien, na ne, tai beveik lygu negaliai, ką tu pati išgyveni, kai išgirsti šitą žodį autizmas? Sunku net atsakyti, ką išgyvenu, bet kalbant apie mano vaiką, tai jis šiaip yra tikras linksmuolis ir labai mėgsta juoktis. Tai autizmas, kitai žodžiai tariant, kas nežino, tai yra įvairiapusis raidos sutrikimas. Tai gali būti tiek fizinė raida sutrikus, tiek komunikacinė. Yra autistiškų vaikų, kurie visiškai nekalba. Autizmas iš esmės yra spektras. Tai gali būti labai labai skirtingi žmonės. Tai pažinus, kaip sakoma, vieną autistišką asmenį, toli gražu nereiškia, kad pažįsti juos visus, nes visi yra labai labai skirtingi. Jūs klausotės pažinimų ir čia Viktorija Urbonaitė ir mano viešne ir pašnekovė ir Jurgita Kalnutė, kuri yra autistiško vaiko mama, bet tuo pačiu bankininkė ir dar daro visokiausių įdomių dalykų. Trumpai pasiklausome muzikos, pokalbį pratęsime visai visai netrukus. Kaip akmenys
tarkim ciklonai, susiformuoja kaip pyktis. Pažinimai. Čia pažinimai, prie mikrofono Viktorija Urbonaitė ir mano viešnia Jurgita Kalnutė, privati bankininkė. Ir mes pokalbį pradėjom nuo to, kad ji yra šalia bankininkystės ir žinių ir visokiausių sudėtingų formulių. Ji sugeba dar įvesti ir juoko jogą, kuri mokina žmonės juoktis ir gauti degonies, ar ne, iš tiesų. Bet šalia to juoko, kuris atrodo, na, toks vėjavaikiškas ir lengvabūdiškas tarsi, tavo ir kita gyvenime yra niekada aplinkybės nepasikeis. Tai yra vaikas, kuris turi autizmo spektrą. Ar būna, kad žmonės iš šono, na, tikisi kažkaip, kad, na, kažkokią praktiką panaudosi, gal kokį vaistukai, ir vaikas tarsi, na, jis taps atseit normalus? Aš nenorėčiau taip apibendrinti, bet turbūt, kad iš esmės visi tėvai bando atrasti, nes autizmas iš esmės nėra liga. Mm-hmm. Nu, tai jeigu ne kažkaip palengvintų tą situaciją ar pakeistų visiškai, tai ieško to stebuklo kažkokio, tai turbūt taip, jo, mes ieškam ir stengiamės visais būdais, bet kažkuriuo tai metu gal ateina tas priėmimas, o kartais užtrunka kiekvienas ilgiau. Kai gimė tavo sūnelis, tu tikrai neįsivaizdavai, kad istorija pakryps taip. Iš kokių tų ženklų pradėjai įtart, kad kažkas čia ne taip? Tiesą sakant, aš tai nepradėjau įtart, nes tai yra mano, gal turėčiau pasakyti, vienintelis vaikas. Taip. Aš iš tikrųjų nežinojau, kaip
kaip kad kas turėtų būti, nes ir aplinkoj gal nelabai buvo daug turinčių naujagimius ir kūdikius. Tai tiesiog atrodė įprastas vaikas, tik tai gal, kad ilgiau nepradeda kalbėti, nors irgi sakoma, kad berniukai pradeda kalbėti vėliau, tai kaip ir nebuvo jokių įtarimų, buvo užsispyręs vaikas labai, bet kiek man tėvai yra pasakoję, kad aš buvau be galo užsispyręs vaikas, nu tai galvojau ką, į mamą. Kada atsitiko tokia, na, tas diagnozės faktas? Iš tikrųjų, tai vienas iš artimųjų paskaitė kažkokį žurnalą, kur buvo rašoma apie autizmą. Mhm. Ir tiesiog ten buvo tiek daug pakankamai sutapimų, kad atitiko vaiko elgesį. Jis, pavyzdžiui, džiaugdamasis plasnodavo rankom, kai šokinėdavo ir, nu, ir dengdavosi rankom ausis, dar ten kitų buvo ir tiesiog pasidalino su manim, kad įtarė. Ir tada jau aš pradėjau ieškoti informacijos internete, tai vat tas toks pirmas buvo. O kur tu kreipėsi, kad nustatytų visą tai? Į vaiko raidos centrą. Kaip atrodė tas nustatymas, ar ten lengva buvo? Tai iš tikrųjų tas nustatymas atrodo taip, kad yra didelė specialistų komanda, kurie su vaiku atlieka įvairias užduotis. Iš esmės jie žaidžia su vaiku, dėlioja kaladėlės, ten, pavyzdžiui, pas ergoterapeutą, tai ten landžioja visokiais tuneliais, tai iš esmės vaikas vaikšto po kabinetukus ir žaidžia arba daro užduotėlės. Ir tada stebi, kaip vaikui sekasi, kaip jis jas padaro ir pagal bando įvertinti pagal vaiko raidą, ar jis padaro, nes yra nustatyta, ką jis turėtų, būdamas tam tikro amžiaus padaryti, kiek žodžių mokėti ir panašiai. Kaip jisai reagavo į šitas visas užduotėlės? Ar įdomu jam buvo? Visai buvo, bet šiaip muzikos labai patikdavo užsiėmimai. Nebuvo jis toks labai prieštaraujančio elgesio, tai buvo ir sudėtingų vietų, bet labai jisai pasistumėjo ten. 3 savaitės visą tai trunka. Tai pakankamai ilga laiko tarpa. Kai buvo pasakyta, kad na, yra tas autizmas ar ne, ir kaip tu pati reagavai tai? Kaip tavo šeima reagavo? Kadangi raidos centrą nepatenkama taip iš karto kitą dieną, tenka kartais ir pusmetį ir ilgiau palaukti. Mes pakliuvom, gal sakyčiau, pakankamai greitai, gal už kokių 3 mėnesių kažkaip atsilaisvino vieta. Tai per tą laiką aš jau buvau labai daug informacijos prisieškojus ir aš jau kaip ir buvau savo pati viduje pasitvirtinus, kad gali būti ir kad nustatys greičiausiai autizmą. Bet tu nori pasakyti, kad tu iš karto taip susitaikė ir tau taip paprasta viskas buvo. Man, kadangi aš tą žodį autizmas buvau tik tai girdėjus ir absoliučiai nežinojau, kas tai yra, man gal pačiai, kas tai per diagnozę, ką galima pakeisti, kokie vaiko lavinimo metodai padėtų, tai aš vat tos labai informacijos ieškojau. Ir gal mano buvo toks, gal iš artimųjų buvo toks, nu, tai nustatykim, kas čia kaltas. Ar čia medikai kažką taip pražiūrėjo, ar čia kas ką blogai padarė, kad taip nutiko. Bet man kažkaip tai toks viduje gal atsakymas atėjo, nu, ir kas tokio, net jei surastumėm kažkokį tai kaltą žmogų, nors abejoju, ar tai būtų įmanoma, kas nuo to pasikeistų. Ogi niekas, tai man tada toks atėjo tokia išvalga, pamatymas, kad gal ne už ką čia man taip nutiko, reiktų mąstyti ir būti tame, nes tai nieko nepakeis, o aš kažkaip pasirinkau, o kodėl ne man? Jeigu man taip nutiko, tai vadinasi, aš galiu tą situaciją išspręsti ir tada tas toks požiūrio kampas duoda daugiau galios ir atsakomybės ir iš tikrųjų atsiranda galimybė kažką pakeisti. Jurgita, bet ar buvo tokia diena, tokia minutė, kad tu verkėjai? Taip, aišku, kad buvo. Taip buvo. Buvo, kad tikrai. Ir, ką tu tada išgyvenai? Ar čia yra neteisybės jausmas, ar tokio, na, tarsi išdavystės, kad, na, vat, tikėjausi, o ne tai? Mano gal buvo, nu, kaip visą laiką mes susikuriam daug lūkesčių apie daugelį dalykų. Tai mano buvo toks įsivaizdavimas, kad kai aš turėsiu vaiką, aš su juo ten daug labai kalbėsim, mes diskutuosim, skaitysim knygas, bet jis absoliučiai, pavyzdžiui, mano mažumės su juo būdavo, nu, praktiškai neįmanoma kažkokią knygutę pavartyti, jis arba vartydavo pats, arba mesdavo ją lauk. Tai dūšta kažkokie tai lūkesčiai ir viltis vienas dalykas, bet gal kitas dalykas toks, nu, kaip skaudesnis, nes nežinai, kad su autizmu ateina iš karto
kad autizmo diagnozės nustatymas automatiškai reiškia, kad vaikui neįgalumas gali būti nustatytas. Ir kol vaikai, tai ten būna arba lengva forma, vidutinė arba sunki. Tai man buvo gal tas sunkiausia gauti tą pažymėjimo vaiko negalios. Nes iš tikrųjų tai jis viską labai, labai daug galėjo. Nu, kažko tai negalėjo kalbėti, gal komunikuoti pagal savo amžių. Tai vat tas toks viduje, kad nu, tarsi nematom vaiko galių, o matom tik negalės. Ir kad tai jau kaip yra priskiriamas prie neįgaliųjų vaikas, tai gal tas. Pasakyk nors keletą jo galių. Iš galių tai turi labai labai įspūdingą atmintį. Pavyzdžiui, net būdamas 2 metų, ne aš jį vesdavau pasivaikščiot, o jis eidavo ir mes apeidavom didžiausią kvartalą aplink rajoną ir jis pats pareidavo namo. Nu, mane vesdavosi pasivaikščiot. Aš atsimenu, tu sakei, kad jis atsimena visas savo gyvenimo kates. Ne, aš tik kaip pavyzdį. Tai apie kates tai ne, bet turi labai iš tikrųjų gerą atmintį. Perskaito vieną kartą ir atsimena, pavyzdžiui, ten kokį grybų karą. Ar tu skaitai jam knygutės? Ar jis pats jau skaito? Jis pats skaito. Labiausiai tai mėgsta irgi nestandartinius dalykus. Instrukcijas, pavyzdžiui, skalbimo mašinų skaityti. Kelių eismo taisyklės yra visas išmokęs. Kaip išmoko skaityti, aš negaliu atsakyti. Tiesiog 5 metų, kai jis jau taip aiškiau pradėjo kalbėti, išmoko ir skaityti. Čia pažinimai ir Viktorija Urbonaitė ir mano viešnė Jurgita Kalnutė. Ir mes kalbamės apie Jurgitos patirtis auginant autistišką vaiką ir jos žvilgsnį į gyvenimą. Trumpai pasiklauso muzikos, pasikalbėsime netrukus. I get wings to fly, oh, I'm alive. I can't wait to fly, I feel that I
pažinimai. Čia pažinimai ir Viktorija Urbonaitė ir viešnia Jurgita Kalnutė, privati bankininkė, mindfulness ir juoko jogos instruktorė, miško terapeutė. Ir Jurgita yra autistiško vaiko mama. Šita patirtis tikrai transformuoja asmenybę. Sutik, Jurgita. Tikrai. Ir dabar tai galėčiau pasakyti, kad iš tikrųjų dovana man autizmas buvo, nes tikrai nebūčiau taip džiaugusis vaiko pasiekimais ištartų pirmų žodžių ir kiekvienų mažiausių pasiekimų. Ir matau, kad tai ir autistiškų tėvų bendruomeniai, kaip jie džiaugiasi, tai padeda džiaugtis apskritai gyvenime mažais dalykais. Nes įprastai, jeigu vaikas visko išmoksta, tai net nepastebi. Nu, tiesiog pradeda vaikščioti, pradeda kalbėti, pradeda kitus dalykus daryti. Kas tau buvo brangiausia, kai jisai išmoko? Myliu sakyti. Čia buvo mano didžiausias, galiu sakyti, gyvenimo pasiekimas, jeigu taip galima skambiai išsireikšti. Jis, kai pradėjo kartoti, viską kartodavo išskyrus žodį myliu. Tylėdavo. Ai, galvoju. Kaip berniukas negali pasakyti myliu. Bet kažkur tai buvo tas, jau kai vyresnis paaugo, tai dabar apsikabina ir pasako, kad pasilgau ir pasako, kad myliu. Nes man raidos centre sakė, kad jis net gali nesuprasti, kad aš esu jo mama. Nu, vat, iki tokio lygio, kad niekada nekalbės. Bet aš kažkaip galvoju, nu, nereikia galvoti, nu, kaip bus, nes nieks nežinom, kaip bus. Taip. Visaip gali būti. Tai kaip bus, tai tada ir spręsim kažką. Tai. Kiek jau jie metų? Jam rudenį bus 12. Ir tu 12 metų keliauji tokią kitokią kelionę, ar ne, negu, na, įprastai. Kaip tai pakeitė tavo pačios žvilgsnį be to, kad, na, pozityviau žiūri į gyvenimą, kad atviriau, mažiau prognozuoji ir mažiau lūkesčių turi. Bet kaip tave kaip žmogų, kaip moterį pakeitė? Gal ir požiūrį į gyvenimą ir į viską praplėtė, nes ir į neįgalius žmonės mes turim savo kažkokias nuostatas, galbūt teoriškai tik susidūrė, nes aš turbūt mokykloje vat, nesu susidūrus gyvenime su kažkokia negalia turinčių vaikų. Tai mes, nu, tokiam, jeigu gyvenam tokiam gyvenime, kaip, nu, labai izoliuotam, galbūt tik per televizorių kartais kažką tai pamatom, tai kaip pats susiduri, tai iš tikrųjų pamatai, su kuo žmonės turintys negalę arba negalę turinčių vaikų susiduria realiam gyvenime. Ir kitaip pradedi viską žiūrėti. Nes kol tai tavęs asmeniškai neliečia, tai atrodo, nu, čia kažkam tai. Ar tai nuima kažkokį susireikšminimą? Turbūt taip, turbūt. O kai sužinojai, kad, na, tavo vaikeliui yra autizmas, ar tai atsiliepė tavo ir vyro santykiams? Mes jau tuo metu buvom išsiskyrę, bet ir diagnozę jau tuomet, kai buvom išsiskyrę, sužinojom. Tai kaip ir ne dėl vaiko viskas. Kaip tu pati matai ateitį, savo pačios ateitį? Savo pačios? Aš tai visą laiką, kad manau, kad gyvenimas pilnas nuotykių, kad jame galima daug nuveikti nuostabių dalykų. Ir tik nuo mūsų priklauso, kaip mes tą gyvenimą nugyvensim, taip mes patys renkame. Bet Jurgi, ar nebūna taip, kad, na, tu pati kartais ir bijai ir vis tiek daug dalykų nebegalim sukontroliuoti, ir ypač kai žinai, kad tavo vaikui autizmas ir tai daug kas nėra tavo rankose. Tai aišku, kad bijai, bet aš renkuosi bijoti ir daryt, nes kaip drąsa nėra nebijot, o drąsa yra kaip tik daryti bijant. Kaip tos terapijos, kuriomis tu kitus žmonės ar ne prie jų prisilieti ir jiems padedi, kaip jos padeda iš tiesų ir tavo pačios vaikui, ir tau pačiai? Juoko jogai, mano gal įdomus faktas, kad buvo laikas, kai tiesiog vaikas nemėgdavo girdėti kitų juokintis ir kitus tildydavo. Bet dabar jis jau pats bando juoktis, tai jis juoko jogai nedalyvauja. Į mišką mes tiesiog su juo einam pasivaikščioti, nes jis nemėgsta kažkokių tai pasiūlymų, ką galima būtų veikti, ar tiesiog labiau mėgsta veikti. Gal tiesiog tas darbas su savim, leidimas irgi savo susikoncentruoti, atsigręžti į save ir savo leisti pailsėti. Tiesiog ir medituojant, ir būnant miške, ir juokiantis. Ir tada, kai pati esi pailsėjus, tai tada lengva ir su kitais būti. Dabar klausytojai klauso ir tikrai vasara atostogų metas ir daugybė žmonių gal klausosi iš tos laidos, kur po serbentų krūmų ar ant smėliuko Palangoje. Ką tu jiems pasakytum?
Nes juk mes visi turim tam tikrų, gal ne autistiškų vaikų šeimoje, bet turim skirtingų problemų ir skirtingų sunkumų ant širdies. Ką tu jiems pasakytum? Turbūt aš pasakyčiau, kad mes esam daugiau panašus negu skirtingi ir kad visi norim būti mylimi ir priimti. Tai tiesiog visų pirma mylėti save, o tada bus lengviau ir mylėti kitus ir mylėti vaikus. Tiesiog dažniau juos pagirti, nes kai mes kalbam labiau per teigiamus dalykus, pastebim, ką jie gerai padaro, padėkojam, pavyzdžiui, kad palaukė, kad buvo kantrus, tai tada, kai jie gauna to daugiau teigiamo dėmesio, tai tada mažiau visokių pykčių ir ašarų būna. Aš neseniai skaičiau istoriją, ar ne, kur autistiškas vaikas pribėga prie vairuotojo, autobuso vairuotojo ir sako, na, džiaugiasi, nes tas autobuso vairuotojas yra tarsi superherojus ir vairuotojas piktai meta, sako, ar tau viskas yra gerai su galva. Jurgita, kaip tau pačiai atrodo, ar tas autizmas galbūt ir mus pačius kažko moko iš šono tuos nevasveikuosius? Iš tikrųjų, pasigilinus, tai mum turbūt visiems yra kažkas negerai su galva. Bet gal moko ir parodo, kokie žmonės aplinkui mus yra labiau. Turint kažkokį tai išskirtinį vaiką ar kitą giminaitį su negale. Ir turbūt moko atjautos priimti ir tą piktą. Nes man iš tikrųjų, kai būna pikti, kažko tai nepatenkinti labiau gaila. Nes reiškia, nu, tikrai kažkas sunkaus jų gyvenime, kad jie negali pasidžiaugti tiesiog vaiko linksmu pasisveikinimu. Kažkaip jaudina mane tie gražūs pavyzdžiai. Ar tave graudina žmonių piktumas labiau ar gerumas? Gerumas, nes man nuo gerumo ašaros tvenkėsi, o nuo piktumo kažkaip. O ką tu atsakai į tą piktumą? Šiaip įdomu, bet mes praktiškai nesam, nežinau, arba mano gyvenu tokiam burbule ir tokioje aplinkoje, kur visi yra tikrai geri ir padedantis, kad mes to pykčio nesusilaukiam, o tikrai labiau pagalbos. Bet aš niekada nei savo draugam, nei artimiesiam giminaičiam niekada neslėpiau, nes vaiko diagnozės ar tai kaip tik tas atvirumas duoda galimybę ir kitam būti atviram. Tarsi pasistiept, ar ne, ir pasistengti. Tiesiog, nes kiti irgi dažnai daug ką nuslėpia, nepasako, bet tada leidžia ir kitiem atsivert ir pasisakyti, kas jų gyvenime, kad galbūt kažkas yra tokio netobulo. Ar tu manai, kad, na, sakai, netobulo? Ar tu galvoji, kad tavo gyvenimas yra netobulas? O taip, tikrai. Aš netgi ir nenorėčiau būti nei pati tobula, nei kažkokio tai turėti tobulo gyvenimo. Nes, nu, nuobodu. Vadinasi, netobulumas turi savo grožį. Turi savo grožį ir tada, nu, gali dar kažką atrasti, kažką pagerint galbūt kažkur, tai ir išbūt to netobulumo. Jurgita, aš visų savo laidos pašnekovų prašau kokios nors dainos, kuri šiandien gal groja į automobilyje, galvoje, ausinukė, ar tiesiog šiaip kokia nors brangi himnu tapus daina. Ir tavo daina šiandien yra, kurią mes netrukus pagrosime, yra Daddy Was a Milkman, yra Breathe In. Ir ne, kodėl apie tą kvėpavimą? Turbūt šiaip mindfulness yra viena iš praktikų kvėpavimo. Tai aš tiesiog, kai buvo paprašyta kažkokią dainą atrasti, tai stengiuosi atrasti Lietuvos kūrėjų, kur tikrai turim daug nuostabių kūrėjų. Tai vat šita daina turbūt leidžia giliai pakvėpuoti, giliai įkvėpti, iškvėpti ir įkvėpti kažką, ko mum trūksta ir iškvėpti tai, kas mum nereikalinga. Aš linkiu tau šviesios ir lengvos vasaros. Čia buvo Jurgita Kalnutė, privati bankininkė, mindfulness ir juoko jogos instruktorė, miško terapeutė, autistiško vaiko mama ir šiaip fantastiška moteris. Su jumis buvo Pažinimai ir Viktorija Urbonaitė. Šią ir visas kitas laidas jūs visada rasite LRT radiotekoje. Iki pasimatymo kitą trečiadienį.
walls are stiff and view still blurry. Cadillac through the skies. Like a bear in my winter cave, I'm crawling out. Some of us feel way better once the sun is out. Breathe in, breathe out. Walk with me, tell me a story, let it all out. Breathe in, breathe out. Everything that makes you worry, just forget about. Let the warm raindrops touch your face. Kiss your eyes and lips and veins. Feel your legs give out, take you high. Way close to them blue skies. Breathe in, breathe out. Walk with me, tell me a story, let it all out. Walk with me, tell me a story, let it all out.